Man atrodo, kad eiti kartu su tuo, kas šiandien mus supa, yra labai teisinga ir jeigu tai mane veža kaip žmogų, tai aš esu tas asmuo, kuris turėtų rinkti šitas studijas ir jų nebijoti. Aš esu Tomas Jankūnas, Vilniaus Antakalnio progimnazijos direktorius ir informatikos mokytojas. Aš pasirinkau studijuoti Vilniaus universitete, matematikos informatikos fakultete ir studijos vyko nuotoliniu būdu. Čia buvo grinai dalykinės studijos, pagrindė orientuotos į informatikos dalyko mokymą. Šis mokslas labai sparčiai vystosi, keičiasi, randasi naujos programavimo kalbos. Tai iš tiesų tai yra mokslas, kuris neleidžia kaip besistudijuojančiam užmigti. Norėdamas turėti tas žinias ir jas palaikyti, tu turi kartu eiti su jomis, o jos neišvengiamai vienaip ar kitaip yra su tiesioginiu darbu ir susiję, ypač jeigu tu dirbi mokytoju ar net ir bet kuriuose kitose pareigose, tu tikrai gali jais pasinaudoti efektyvinant savo kasdienį darbą. Tai studijos buvo nuotolinės, labai puiku, kad nereikėjo vykti fiziškai kažkur, tai pats tempas buvo intensyvus, nes studijos truko tik metus ir irgi negali mokytis tam neskirdamas laiko, o kadangi studijų ir programų daug, tai reikėjo tiesiog tam pašvęsti. Tai labai patiko, nes studijos tikrai nebuvo vien teorija, nes nebuvo tai, kad atsisėdi ir klausaisi ištisai. Reikėjo daug daryti praktinių dalykų, o visi žinome, kad mes geriausiai mokomės tada, kai kažką išbandai praktiškai. Tai tas yra galbūt svarbiausia, kad galimybė yra ir užsikuria toksai procesas ir tada ir mokytojų parengimo kokybė kita yra ir man kaip mokytojai, kuris atsistoja prieš vaikus, vėlgi kitokios galimybės suteikti vaikams žinių ir gebėjimų. Tai man atrodo, tai yra svarbiausia, o iš tiesų mes nežinom, kas rytoj laukia, bet kai mes žinom, kaip mokytis ir iš kur gauti informaciją, tai tą svarbiausia ir pasinaudoti, norint tobulėti. Esu Vaida Jurkšienė, dirbu Kazlų Rūdos Kazio Griniaus gimnazijos skyriaus Kazlų Rūdos pradinėje mokykloje, esu pradinių klasių mokytoja. Apie šią studiją sužinojau iš Nacionalinės švietimo agentūros puslapio, nes prieš tai dalyvavau TESK projekte, domėjausi informacinėmis technologijomis, įrankiais, IT, bet vis tiek tas toks užtikrintumas, ar aš galėsiu, ar aš gebėsiu, gal jau ir trūko, tai ką suteikia studijos, drąsą, pasitikėjimą, tai dabar visą tai pritaiko informatikos būrelyje, aišku, ir pamokose. Tai taip mes mokomės programuoti po truputį, nes tai ir aš galiu dar mokytis pati ir perteikti kažką kitiems, ieškoti įdomių programų, nes jų irgi pasiūla yra didelį, ir sudominti vaikus. Taip, aišku, ir kritinį ir loginį mąstymą ugdant mokinių, nes ir su matematika labai siejasi, tai rekomenduočiau ir dar sekantiems kolegams, nes jau dabar, kurios vyksta studijos, jau aš rekomendavau, tai kolegija sėkmingai studijuoja. Kai paklausiu jos, kad ar iššūkių yra, taip, iššūkių ir jie yra, bet tiesiog nuolatinis savęs vedimas į priekį, tai yra mūsų kaip mokytojų ir pareiga ir atsakomybė ir tikrai taip rekomenduočiau dar ir kitiems.